praužė keli šventiniai tarnavimai ir dabar turime tokį namudišką, jaukų, šiltą bendruomenę sekmadieninį susirinkimą. Jis mums labai tiks kalbėti vieną temą, kurią noriu kalbėti šiandien. Jau keletą minčių girdėjome ir giesmę girdėjome prieš pamokslą, kurią nebuvome suderinę su pamokslo tema, bet viena dvasia pripildo mus visus ir nori pabrėžti kai kuriuos dalykus mums šiandien. Aš kalbėsiu apie širdies gyvenimą Dievo akivaizdoje. Ir iš tikrųjų, kai Ara šiandien pristatinėjo knygą Brené Brown, Didi drąsa, šita autorė labai daug kalba apie širdies gyvenimą, apie pažeidžiamumą. Ir jos mintis yra ta, kad jis sako, reikia išdrįsti, išeiti į gyvenimo areną tokie, kokie esame, su visu pažeidžiamumu ir su visu savo silpnumu. Sėdėti po stiprybės ir kietumo skydais galima tiesiog būnant žiūrovų vietoje. Arenoje gyvena, kuria, stato ir kaunasi tie, kurie priima žaizdas į save, nebijo kaltės jausmo, nebijo savo pažeidžiamumo, nevengia pažiūrėti į savo silpnumą. Ir jie kviečia išeiti į areną ir gyventi tokiems, kokie esame. Iš tikrųjų, tai labai verta dėmesio autoriai ir šita knyga, Didi drąsa. Tikrai, kas norėtumėt pasigilinti į pažeidžiamumo temą, verta būtų ją paskaityti. Bažnyčioje, iš tikrųjų, kokie mes esame žmonės. Visus mus surinko Dievas iš sudužimų, iš audrų, apdaužytus, suklupusius, netyrus, kuriuos viešpats dėlioja mūsų gyvenimus iš tikrųjų iššūkių. Tokia yra tiesa. Nei vienas iš mūsų mes nesame tobulas šventas indas, tvirtas ir galingas. Tokiais mes norėtumėm būti, kad nesijaustų mūsų pažeidžiamumas. Bet tiesa yra ta, kad mes esame trapus, silpni, mūsų gyvenimai yra be galo trapus, be galo trapus. Ir kai mes tai pamirštame, įsijaučiame į tokį priešų santykius arba konkurentų santykius, kur reikia atstovėti save, kur reikia už save kovoti, kur reikia varžytis, kur reikia būti stipriu, kad niekas nepamatytų tavo silpnumo. Bet bažnyčia jį susideda iš gyvųjų akmenų, ne iš mirusių, iš gyvų žmonių. Ir tie akmenys yra tie, kurie arba sudužo susitikę su Kristumi ir statydinasi į gyvuosius namus, arba kertinis akmuo užkrito ant jų gyvenimo ir taip pat atnešė tam tikrų sudužimo šūkių, mūsų širdies sudužimui. Todėl nėra, galėčiau pasakyti, sunkesnio gyvenimo nei gyvenimas iš visos širdies. Bet nėra ir nuostabesnio gyvenimo, nes tik tada atsiveria gyvenimo srovės. Kai mes esame tikri, kai mes esame tokie, kokie esam. Ir šventasis raštas į širdį iš tikrųjų sudeda labai svarbų vaidmenį. Šventam rašte širdis vaidina tikrai ne paskutinį. Ji yra centre. Širdis yra gyvenimo centras, mūsų gyvenimo centras. Tai yra gyvybės šaltinis. Patarlių 4 skyriuje 23 eilutėje autorius sako,
saugok visus tropumu savo širdį, nes iš jos teka gyvenimo versmė. Ir taip kaip fiziologinėme gyvenime, širdis yra labai svarbus organas, kuris pumpuoja gyvybę visam organizmui. Iš jos trykšta gyvybės versmė, galima būtų sakyti. Ji pumpuoja kraują, kas yra gyvybė. Kraujas yra gyvybė. Taip ir dvasinė širdis, mūsų nematomas žmogus. Pagal Senojo Testamento ir graikų mąstymą širdis yra visa mūsų vidinė esatis, dvasia ir siela. Taip iš jos trykšta versmės, gyvybės versmės. Ir todėl yra iš tikrųjų labai svarbu, kokia yra širdis. Didelė, plati širdis, didelės versmės, daug gyvenimo, daug gyvybės trykštančios iš jos. Surambėjusi širdis, kieta širdis, menka širdis kalba apie menką gyvybės srovę. Todėl autorius sako, labiau už viską saugok savo širdį, nes iš jos ateina gyvenimas. Saldi širdis, suminkštinta širdis, atneša gyvenimo saldumą, gyvenimo apstybę. Karti širdis, karti srovė, kartus gyvenimas. Kieta šalta širdis, šaltas gyvenimas, užrakintas gyvenimas. Tokias galima būtų vesti paralelės širdies gyvenimas. Širdies laukas yra Dievo laukas, aš taip sakyčiau. Niekas negali pasverti žmogaus širdies kaip Dievas. Dievas yra širdžių tyrėjas, šventasis raštas sako. Dievo rankose yra širdis, jis pasveria širdis. Mes neturime šito gebėjimo pažvelgti į vienas į kito širdį. Širdis mums yra uždengta. Netgi, sakykime, tėvai, kurie augina vaikus ir mums suteikta atsakomybė juos lydėti, juos mylėti ir vesti iki brandos laiko, ne viską mes galime išvelgti jų širdyje ir pamatyti. Dievas mato mūsų vaikų širdis. Panašiai, sakyčiau, ir ganytojas. Tas, kuriam yra duota vesti Dievo tautą. Jis irgi nėra tas, kuris gali pamatyti, keurai širdį matyti. Netgi draugai, draugaudami vienas su kitu ir būdami be galo atviri vienas kitam, negali matyti taip širdies, kaip mato Dievas. Dievas mato širdies gelmę, kartais mes jos nežinome savo gyvenime, tik tais per tam tikras situacijas išryškėja, kas yra mūsų širdyje – minkštumas, paslankumas ar kietumas. Todėl aš taip pasakyčiau, kad širdis yra visiškai Dievo laukas, Dievo matomumo laukas ir Dievo veikimo laukas. Dievas pasiekia žmogaus širdį. Turi raktus į kiekvieno žmogaus širdį. Kaip atrakinti ją? Pranašas Ezechielis 36 skyriuje labai išvalgiai kalba Dievo darbo intenciją su širdimi. Tai, ką Dievas nori padaryti su kiekvieno žmogaus širdim. Jis sako 26-27 eilutės. Aš duosiu jums naują širdį ir įdėsiu jums naują dvasę. Aš išimsiu akmeninę širdį iš jūsų kūno ir duosiu kūno širdį.
aš įdėsiu į jūs savo dvasę ir padarysiu, kad vaikščiotumėte pagal mano nuostatus ir vykdytumėte mano sprendimus. Taigi matome, kad viešpats labai subtiliai kalba tiek apie Dievo tautos širdį, kuri turėjo įstatymą. Tik pagalvokime, tai yra Senojo testamento Dievo tauta. Išrinkti žmonės pagal Dievo pasirinkimą, ne pagal darbus. Dar Mozės laikais Jėzus pasakė tautai, sako, nemanykite, kad jūs buvote geresnė tauta už kitas tautas ir aš jūs pasirinkau pagal jūsų darbus. Aš jūs pasirinkau, nes aš pamilau ir jūs išvedžiau iš Egipto vergystės. Ir jis yra tas, kuris duoda įstatymą tautai. Tauta stengiasi gyventi pagal įstatymą, bet istorijos bėgyje ne kartą nutolsta nuo Dievo ir savo širdyje užsikietina. Įstatymas nepasiekia širdies. Įstatymas negali pakeisti širdies. O Dievo troškimas yra išimti akmens širdį. Dievas kviečia gyventi širdingą gyvenimą. Dievas kviečia gyventi meilės gyvenimą. Ten, kur yra meilė Dievui, meilė artimui, sako, aš paimsiu akmeninę širdį ir įdėsiu jums kūno širdį, įdėsiu minkštą širdį, kurioje pasiliks mano įsakymai. O koks yra didžiausias įsakymas, kurį pabrėžė Jėzus? Nėra didesnio įsakymo, kaip mylėti. Ar galima mylėti akmeninę širdim? Klausimas. Ar galima mylėti akmeninę širdim? Akivaizdžiai matome Dievo intenciją. Dievas trokšta širdies, žmogaus širdies. Dievas trokšta širdingo gyvenimo. Ar žmogus savo jėgomis gali tapti širdingesnis? Iš vienos pusės mes galime galbūt tapti jausmingesni. Bet ar žmogus gali sau įdėti šitą naują dvasę, kuri turi Dievo karalystės kokybę? Greičiausiai atsakymas būtų ne. Nes mums koja pakiša mūsų nuodėminga prigimtis. Kiek mes bebūtumėm nuėję su viešpačiu, mums visada koja pakiša nuodėminga prigimtis ir puikybė, kuri iš tikrųjų linkusi yra užkietinti mūsų širdį. Labai paprastai, gyvenime truputį sėkmės, truputį daugiau ramybės, truputį daugiau gerovės, truputį daugiau pripažinimo. Ir kas vyksta? Nosis riečiasi, širdis kietėja ir kažkur savo mintise mes pagalvojame. Tiesiog pagalvojame, atrodo paprasta naivi mintis, pagalvojame, kad mes esame šiek tiek geresni už kitus. Nes mums geriau sekasi padaryti tai, mums geriau sekasi darbe, mes pasiekimus padarome, mums daugiau sekasi ekonomiškai galbūt už kitus, mums geriau sekasi ugdyti vaikus. Ir kas vyksta? Pažiūrėkite, ta mintis, atrodo, tu iš dalies kažkas sekasi, bet pati mintis, jinai yra užkrečianti. Ji paprasčiausiai yra klaidinga, iš esmės yra klaidinga. Todėl, kad žmogiškąja ir dvasinė prasme nėra geresnių ir blogesnių žmonių Dievo akivaizdoje. Žmogiškąja prasme visi žmonės yra lygus, nes yra Dievo kūriniai. Vyrai ir moteris, sukurti pagal Dievo atvaizdą ir pavidalą. Vargšai ir turtingi,
tikintis ir netikintis, visi sukurti pagal Dievo atvaizdą ir pavido. Žmogiškąją prasme mes esame visi lygus. Dvasinė prasme mes esame lygus taip pat, nes visi nusidėjo ir visi stokoja Dievo garbės. Tai reiškia, kad yra mumise šita stoka, yra mumise šitas nuopolis. Ir net jeigu tam tikram gyvenimo laikotarpyje mes jaučiamės geriau, mes negalime prileisti tuos minties, kad esame geresni. Pavyzdžiui, šitoje situacijoje, pagal Dievo pašaukimą, esu pašaukta pamokslauti. Bet tai nepadaro manęs geresnę šią akimirką už jūs, kurie klausote pamokslo. Nes aš baigsiu pamokslą ir kaip dažnai būna, jūs prieinate prie manęs ir tada aš tylėsiu, o jūs kalbėsite. Ir įvyksta susilyginimas. Yra duotybės, yra pašaukimai, yra duoti laikai, yra duota sėkmė, ką mes turime, ko nebūtumėm gavę. Vaikai, argi mes juos negavome iš viešpatės? Laikina sėkmė, kuri vyksta mūsų gyvenime, nes nėra nieko nepastovesnio kaip išoriniai dalykai, jie nuolatos kinta. Šiandien turi, rytoj gali neturėti. Šiandien sėkmė, rytoj gali būti nesėkmė. O galbūt mes tikime, kad užsigarantuotumėm visam laikui čia žemėje sėkmę. Tai yra klaidingas tikėjimas. Nes tikėjimas yra amžinąja viltimi pagrįstas. Bet ne dėl to, kad jis nuolatos paremtų, teiktų sėkmę. Mes esame pažeidžiami ir turime įvairius gyvenimo laikotarpius. Turime sėkmę ir nesėkmę, turime jaunystę, bet einame į senatvę. Jaunystėje esame stiprus, senatvėje esame silpni. Tai rodo senatvė, žmogaus įrodo visišką pažeidžiamumą. Senatvėje žmogus pagal kūną visiškai silpsta, kaip ir apaštalas Paulius sako, mano palapinė dyla, o kai dyla, tai reiškia ir plišinėja, ir trukinėja, audinys sudylęs, kaip jis atrodo. Bet viduje per viešpatį yra ėjimas iš šlovės į šlovę. Tad neapsigaukime, akcentas yra Dieve. Dieve yra šviesa, Dieve yra tobula meilė, tobula šventumas, atskirimas, bet kūnas, jis turi visada šitą pažeidžiamumą. Todėl neturime kuo didžiuotis, nei viena savo gyvenimo akimirka, pačia sėkmingiausia, jeigu net ir stovėtum ant kalno viršūnės, nėra kuo didžiuotis, nes tai yra duotybė. Šiandien ji yra rytoj nuo viršūnės į pakalnę. Toks yra gyvenimas žemėje. Ir todėl psalmistas 127 psalmėje pirmoje eilutėje sako, jei viešpats nestato namų, veltui vargsta statytojai, jei viešpats nesaugo miesto, veltui būdi sargai. Net ir didžiausias išmanimas žmogaus. Jei Dievas nepalaiko, viskas bus tušiai. Bet jei viešpats palaiko, tai kur yra vietos didžiuotis? Argi tai ne Dievo palaikymas? Todėl yra reikalinga drąsa būti toks, koks esi. Leisti būti savo pažeidžiamam ir leisti viešpačiui guosti, drąsinti, stiprinti jam. Todėl, grįžtant prie Ezechielio, mes matome, kas yra veiksme širdies atžvilgiu. Dievas yra veiksme, ne žmogus. Sako, aš duosiu jums naują širdį, aš įdėsiu naują dvasę.
tas, kuris veikia kažką su širdimi mūsų, yra Dievas. Ne žmogus pakeičia savo širdį ir ne žmogus savo įdeda dvasę. Aš išimsiu kietą akmens širdį ir įdėsiu dvasę. Ir dar ką pasako, padarysiu, kad vaikščiotumėte pagal mano nuostatus ir vykdytumėte mano sprendimus. Padarysiu, padarysiu savo darbą jūsų širdise. Tai yra nuostabu. Tai yra nuostabu, kaip dera žmogaus silpnumas ir Dievo galia. Žmogaus neįgalumas ir Dievo jėga. Žmogaus širdies galbūt siaurumas ir Dievo begalinė meilė. Kuo labiau suvokiame savo silpnumą, tuo labiau mums reikia Dievo. Kuo mažiau suvokiame savo silpnumą, mažiau mums jo reikia. Taigi Dievas keičia širdį, Dievas ją mato. Kaip jis tai daro? Kitas yra klausimas. Kaip Dievas keičia kiekvieno iš mūsų širdį Kristuje? Tai yra didelė paslaptis. Tai iš tikrųjų yra visa gyvenimo kelionė Kristuje. Nuo pat įtikėjimo iki paskutinio todusio, kai eisime į amžinuosius namus. Yra didelė paslaptis, kaip viešpats darbuojasi su širdim. Tačiau viena aišku, iš to požiūrio, Dievo požiūrio į Dievo žmogaus gyvenimą, į Dievo tautos gyvenimą, aišku, jog Dievas trokšta širdies gyvenimo, širdies tikėjimo, širdies santykio. Kad ir Jėzaus žodžiai Naujajame testamente. Išsakytas priekaištas Izraelio tautai, sako, mato 15 skyriuje, 8 eilutėje, sako, Jėzus, teisingai apie jūs pasakyta pranašuose. Ši tauta artinasi prie mane savo lūpomis ir gerbia mane savo liežuviu, bet jo širdis toli nuo manęs. Jos širdis toli nuo manęs. Ar galime išgirsti Dievo troškimą? Pasirodo, Dievui nereikia pamaldžių lūpų. Pamaldžios labai labai religingos formos. Labai išoriškai, religiškai atrodančios šeimos, bažnyčios, labai pamaldžių išorinių dalykų. Sako, kas iš to, kad jūs lūpomis gyrėte mane, bet širdimi, kur jūs širdyje esat, kur yra jūsų širdis? Kame yra jūsų širdis? Kas širdžiai rūpi? Tuo tarpu, kalbėdamas su rašto aiškintoju, Jėzus išdiskutuoja, kas yra svarbiausia, koks yra Dievo troškimas. Mylėk Dievą visą savo širdimi ir savo artimą kaip save patį. Iš širdies santykis į Dievą. Reiškia, Dievas trokšta širdies santykio. Visa širdim. Visa savo esybė, visų savo vidumi, santykė su Dievu. Kalno pamoksle, Mato Evangelijos 6 skyriuje 21 eilutėje, Jėzus konstatuoja, sako, kur jūsų turtas, ten ir jūsų širdis. Kas širdžiai yra brangiausia? Kur mano širdis? Prie kurio turto glaudžiasi mano širdis. Ar Dievas man yra šitas turtas? Prie kurio glaudžiasi mano širdis? Kur yra mano širdis šiandien? Iš tikrųjų, visi šie
klausimai yra svarbus. Aš esu įsitikinusi, kad visoji mūsų krikščioniškoje kelionėje Viešpats nenustoja darbavęsi su mūsų širdim. Jis tikrai nepalieka mūsų tų, kuriuos jis pamilo, kuriuos jis pašaukė. Jis nepalieka tame stovyje, kokiam esame. Suvokime, kad širdis, apie kurią kalbėjo Jėzus kaip apie pačią geriausią dirvą, kurioje nebėra jokių kličių, kuri duoda 30-teriopą, 60-teriopą, 100-teriopą vaisių, tai yra viso gyvenimo darbas su mūsų širdim. Dažna kartą mes galime pradėti nuo labai kieto širdies, kur nukrenta grūdai ir juos čia pat sulesa varnai. Galbūt mūsų širdyje auga erškėčiai, kuriuose tiesiog dingsta Dievo žodžio grūdas. Galbūt mūsų širdyje yra paviršius papurentas, jį atrodo puri, sėkla įkrito, pradeda aukti, o ten kietuma. Yra kažkokie tai dalykai, kurie paprasčiausiai trukdo. Ir Viešpats darbuojasi. Jis nenusivilia mumis, jis mūsų nenubraukia, bet jis trokšta širdies. Širdies gyvenimo, širdies tarnavimo, širdies santykių. Jautrumo jam ir jautrumo artimui. Kad ir Malachijo knygoje, 4 skyriuje, 6 eilutėje, kai pasakyta yra apie tėvų ir vaikų širdis, irgi yra stulbinanti eilutė, stulbinanti. Jis sako, kad Dievas siūs tą tarną, kuris atgręš tėvų širdis į vaikus ir vaikų širdis į tėvus. Atgręš širdis. Ne kažką gyvenime atgręš, bet širdis. Tai reiškia, kad Dievas trokšta širdingų santykių šeimoje, širdies santykių tarp tėvų ir vaikų, bet dažna kartą, kaip tai būna kieta, kaip sunku yra bendrauti, kaip tėvams sunku suprasti vaikus, o kaip vaikams sunku suprasti tėvus, kaip dažnai mes atsitrenkėme į savo kietumą, į savo artimo širdies kietumą. Esame neišgirsti, esame neužjausti, esame tiesiog nepamilėti toj situacijoje, kur reikia, sakykime, užuojautas, bet mes išgirstame kietą sprendimą. Kietą sprendimą, iš ko jisai ateina? Paprasčiausiai iš užsikietinusios širdies. Ir kartais išorę apgauna. Galima labai minkštai švelniai kalbėti. Galima mums kaip moterims labai trapiai atrodyti, o vyrai atrodo stipriai. Ir atrodytų pas trapę moterį būtinai turi būti minkšta širdis, o pas jo tvirtą vyrą kieta širdis jau bus. Vėlgi sakau, širdis yra Dievo laukas. Visi vyrai ir moteris yra linkę užsikietinti. Kaip ir minėjau, patys iš savęs mes esame linkę užsikietinti ir tai susiję su puikybės problema, o puikybė mes esame nuolatos gundomi puikybė. Velnias nesnaudžia ir iš tikrųjų pabarsto šitų akmenų į mūsų daržą. Kaip Viešpats darbuojasi, kaip jis neatlyšta, vienas iš pavyzdžių. Yra Jonos istorija. Pranašo Jonos istorija. Atsimenate, Jona yra tokia nestandartinė pranašystė, kuri veikiau panašesnė yra į pasakojimą ir istoriją, negu į pranašų žodžius. Įprastai pranašų tekstai kalba apie tai, ką Dievas darys, ką Dievas atliks ir kaip Dievas prie savęs pritraukia Dievo tautos širdį. Perspėjimai, nurodymai,
O Jonos istorija tiesiog yra istorija, joje yra pranašavimo elementas, bet jis daugiau yra pasakojimas, labai įdomus pasakojimas. Ir šiandien iš tikrųjų yra diskutuojama, ar galėjo būti šita istorija tikrovėje, ar joje yra išties daug tokių alegorinių elementų įpintų ir kaip ją skaityti, ar tiesiogiai skaityti, kaip Jona buvo praryta žuvimi ir kur ta dabar tokia galinga žuvi pasaulyje surasti, o gal tai yra tiesiog alegoriniai dalykai. Bet viena aišku, kad šitoje istorijoje įpinti ir istoriniai dalykai, nes Jona tikrai buvo toks pranašas Izraelyje, ir galbūt tie perkeltiniai palyginimo dalykai, kuriais kalbėjo Jėzus. Palyginimais kalbėjo daug palyginimų. Ir ši istorija iš tikrųjų pasakoja vieną labai turi ryškę liniją, kaip Dievas darbuojasi su savo tarno širdim. Visa istorija, kaip Dievas darbuojasi, kaip jis trokšta pasiekti savo tarną ir kaip netlyšta Dievas, kaip jis netlyšta. Šitoje istorijoje galime galbūt ir atsiversti, nes visos, tai tikrai mes neperskaitysime, jūs galėsite ją paskaityti vakare prieš miegą, tikrai paskaitykit vienu upu vėl ją, prarysite ir atrasite daug dalykų, kuriuos viešpats kalbėjęs. Galima alegoriškai aiškinti įvairias jos detales, bet šiandieną mes į detales nesileisime, aš daugiau paėmiau kaip pavyzdį, kaip Dievas paslaptingai dirba su žmogaus širdimi, kad gyvenimas taptų širdingas, iš akmens širdies, kaip ta akmens širdis išimama, kaip yra nudaužiami surambėjimai, kaip nuimami skydai mūsų gyvenime ir mes priartėjame prie tos naujos, gyvos, jautrios širdies gyvenimo. Taigi šitoje istorijoje, šitoje pranašystėje yra trys veikėjų grupės. Pranašas Jona, atstovaujantis Izraelio tautos dvasinį elitą. Pranašas. Dievas, viešpats, taip kaip ir Jobo dramoje, labai veiksnus viešpats, ne tas, kuris atsitraukė stebi, bet nuolatos veikia šitoje istorijoje, kas parodo, kad Dievas taip pat veikia ir mūsų gyvenime, aktyviai veikia. Ir trečioji grupė yra pagonys. Pagonis. Pagonis, su kuriais susiduria Jona laive audros metu ir pagonis Ninevės mieste. Visi šitie trys veikėjai vieni su kitais yra susiję. Dievas turi santykį su Jona ir Dievas turi santykį su pagonimis. Jona turi santykį su Dievu ir Jona turi santykį su pagonimis. Ir pagonis turi santykį su Jona, ir pagonis turi santykį su Dievu. Visi veikėjai yra tarpusavį susiję. Jona. Kokį mes matome Joną? Dievo tauto žmogų. Matome nepaklusnų, užsikietinusi, apie jokį širdies gyvenimą čia net neina kalba, iš tikrųjų jokia kalba, nes kai viešpats jam pasakė, eik į Ninevę į didį miestą ir šauk jiems apie jų nedorybės ir jiems pranešk tai, viešpats prašo, sako, aš prašau tavęs, nueik į Ninevę ir pasakyk žinę nuo manęs šitiems žmonėms, nes kitu atveju jie pražus. Ar Jona galvoja apie žmonės? Ar Jonai rūpi šitie žmonės? Mes matome iš tikrųjų
užsidariusi tarna, kuris neklauso Dievo, štai jo santykis į Dievą. Kieta širdis, nepaklusnumas Dievui ir kieta širdis pagonių atžvilgių. Jis tiesiog apie meilę net neina kalba žmonėms, neina šitoj vietoj kalba. Jis yra visiškai užsidaręs nuo šitų pagonių. Jo akise pagonis yra nešvarus, nekingi, Ninevės miestas iškrypęs, visiškai iškrypęs. Ir ką dar su jais kalbėtis, su šitais iškrypeliais? Ką jiems dar pasakyti? Vienintelį, ką gali pasakyti, kad jie tokie nukrypę nuo visų normų. Štai Jono santykis. Bet jis į save yra labai geros nuomonės. Jis elitiniai Dievo tautoj. Jis elitiniam statuse. Jis Dievo pranašas. Darau, ką noriu. Einu, kur noriu. Štai mano gyvenimas, sako Jona. Jona, eik pa žmonės. Pasakyk jiems, gal jie atgailaus. Ir Jona į priešingą pusę. Kokia situacija? Paprasčiausiai, kieta širdis. Ar galėtum sakyti, Jona blogas? Negali tai pasakyti, nes visi yra blogi. Bet šitoj situacijoj, kuri mums yra nupiešiama, paprasčiausiai mes matome paradoksą, kad Dievo tauto žmogaus širdis kieta, o pagonis čia pat linksta į maldingumą, čia pat linksta į atgailą. Štai ištinka audra, ką pagonis pradeda daryti, tuoj pat melsti savo dievam, šauktis. Jona miega kajutėje giliai. Jam nerūpi nei kas čia skęsta, nei čia neskęsta. Jis bėga nuo dievo. Ir galiausiai jie net iškrapšto jį iš tos kajutės, tai tu dar savo dievui pasimelsi, kas tu toks esi. Sako, aš bėgu nuo dievo reikalų. Ach, tai tu prašyk, atgailauk, prašyk Dievo. Kas gali pakeisti Jono širdį? Ar atgailaujantis pagonis? Iš istorijos matome, kad jo nepaliečia nei vyrų atgaila ant laivo, taip stipriai nepaliečia, nei Ninevės miesto atgaila, kai visi savo turtingus rūbus nusimeta, apsirengia ašutinėmis, tas iškrypęs miestas atgailauja, nesujaudina jo širdies. Iškiai, ne kitų žmonių sudužimas, bet Dievas yra tas, kuris darbuojasi su Jono širdim. Kaip šitas kiautas yra imamas? Kaip jis įmamas? Pirmiausiai pasakyta ketvirtoje eilutėje pirmam skyriuje. Kai Jona bėgo nuo viešpatės akivaizdos į Taršišą, viešpats pasiuntė smarkų vėjų. Kilo didelė audra jūroje ir laivui grėsė pavojus sudužti. Ateina audra į gyvenimą. Kas gali pasiekti širdį? Gal tai išorinės aplinkybės, sudrebinančios išorinės aplinkybės. Ir mes matome, kad audros mūsų gyvenime gali būti leistos Dievo. Audros kaip asmeninėme gyvenime, kaip bendruomeninėme gyvenime, gali būti leistos Dievo. Pradeda pūsti vėjas, kyla bangos, nesaugumas, baimė užpuola. Ir iš tikrųjų, Jona patyrė baimę, aš įsivaizduoju, kai jį pažadino šitie jūrininkai ir vyrai panikoje šaukė, tu melski savo Dievui. Jis iš baimės pasiūlė, viskas, jis suprato, galas.
Dabar tai jau galas, nes Dievas siuntė audrą, dabar tai bus galas man. Meskit, sako mane į jūrą. Štai ką sako širdis. Procesas prasidėjo. Dar širdis nepakeista, bet procesas jau vyksta. Ir jūreiviai kaip benorėjo, jie nenorėjo jo mesti. Bet Jonas sako, nieko nebus, jūs pražūsit. Jeigu jūs neišmesit, tai jau Dievo santykis su manim. Jeigu jūs manęs neišmesit, jūs visi pražūsit. Ir tada, kai jį išmetė, audros metu, žiūrėkit, kas vyksta. Audros metu viešpats, 17 eilutė pasakyta, paruošė didelę žuvį Jonai praryti. Ir jis išbuvo žuvies pilve 3 dienas ir 3 naktis. Iš vienos pusės audra, supurtimas, sukratimas, surambėjimo nuėmimas. Iš to ramaus, tokio elitinio gyvenimo staiga ateinantis supurtimas pradeda kristi kažkokie akmenukai. Ir toj audroj, tai irgi yra Dievo veikimas, nuostabus Dievo veikimas. Kai Dievas keičia širdį, jis nepražučiai daro. Sunkumai gyvenimo, nepražučiai, bet gyvenimui, tam, kad širdis būtų paliesta. Tada ateina gailestingumo ranka. Dievas siunčia žuvį, kai jau atrodo pabaiga, galas, mirtis, aš mirštu. Ir taip ir turėtų būti, nes aš neklausiau Dievo. Štai, kad Dievas pasigaili ir sako, ne, čia negalas. Jona, darbas dar tik vyksta su tavo širdim. Vienas dalykas, užduotis neįvykdyta, į Nineviją nenueita, kitas dalykas, tavo širdis. Žuvis hop pagauna, kaip į kokį, nežinau, į kokį liuką jį uždaro, 3 dienas, 3 naktis, ir jis ten blaškosi, kunkuliuoja, uždaroja aplinkoj, aišku, jis nuo audros patrauktas, bet visiškai izoliuotas. Ir čia jo širdis sudūžta Dievo atžvilgiu. Jis, žiūrėkite, kalba, psalme meldžiasi ir atgailauja savo širdį antram skyriui. Tu įmetei mane į gelmę, į jūrų širdį, 3 eilutė pasakyta. Dieve, tu įmetei mane į gelmę. Ar Dievas tik į viršūnes veda? Ar jis gali įmesti į gelmes? Jis gali įmesti į gelmes. Mūsų gyvenimą jis gali įmesti į gelmes, bet ne mirčiai, o gyvenimui. Vandenis apsupo mane, visos tavo bangos ir vilnis rytosi per mane. Tada galvojau, esu atstumtas nuo tavęs, nebepamatysiu tavo šventyklos. Vandenis apsupo mane ir grėsė mano gyvybei, gelmes apgaubė mane, jūros žolės viniojosi apie mano galvą. Aš nugrimzdau į jūros gelmes. Žemė uždarė mane savo sklašiais, bet tu viešpatė, mano Dieve, išvedei mane gyvą iš gelmės. Nublokšti į gelmę, nublokšti į dugną. Kai vilnyjasi vandenis per sielą, kai žolės viniojasi aplinką, kai sakai, nebegaliu, šitą situaciją smaugė, nebegaliu, viešpatė. Dievas ištiesė savo gailestingumo ranką. Ir neapleidžia. Tada ištrykšta širdies malda. Iš akmens širdies ištrykšta dejonė, iš akmens širdies ištrykšta sielvarto maldavimas viešpačiui.
Kažkas trupa mūsų gyvenime, byra ir byra kietuma. Byra kietuma. Atrodytų, sakytum, aš jau toks minkštas, aš jau toks paslaugus. Aš taip galvojau apie save. Nu jau minkštumo įsikūnijimas. Trapų trapumas ir panašiai. Bet Viešpats mato. Mato visus mano kietulius. Jūsų atžvilgių, savo šeimos atžvilgių, kitų galbūt brolių sesių atžvilgių, žmonių atžvilgių. Yra daug dalykų mano gyvenime, kurie netinka, kurie turi pasikeisti. Ir todėl aš jaučiu, kai pastaruosius 4 metus audros vandenis vis pereina per mano sielą. Bangos. Tai viena. Po to antra, sakai, nu dar trečia, nu jeigu dar tas tsunamis ateis dabar, Viešpatė, kaip šiais metais, metų pradžioje mes išgyvenom jį, tai jau po šito tsunamio neliks nieko. Bet Viešpats sako, taip, į gelmę, ant kelių, ant kelių. Kad širdis pasikeistų. Ir tada tarnas, jis šalia patiria. Žiūrėkit, koks gailestingas Dievas. Audra, baimė nežmoniška, praradimai atrodytų. Jau tu ant praradimo ribos, bet praradimų nėra. Pagonių laivas ramiai nuplaukė atsivertęs, nes audra nurimo. Jonas prarytas sėdi žuvies gelmėj ir atgailauja. Tada Viešpats įsakė žuvį išspjauti Joną ant kranto. Ir pasakykit, kad Dievas neveikia. Dievas veikia. O dabar, sako, laikas išspjauti, o dabar pasirodysi. Truputėlį palaikysim, o po to išspjaus tave. Ir po šitos pjūvio, kai Viešpats antrą kartą Jonai prabyla, eik į Ninevį, gerai Viešpatė, einu į Ninevį. Jautrumas Viešpačiui atsirado. O kaip su jautrumu žmonėms? Tolimesnis etapas. Ateina. Pasako žinę, entuziastingai, atsivertęs naujai. Sudužęs prieš Dievą, dabar Viešpatė, niekada daugiau taip nedarysiu. Klausysiu. Paskelbė žinę. Žmonės rauda. Atgailauja didžiausi nedorėliai. Alkoholikai, prostitutės, homoseksualai. Atgailauja. Visi, sako, pasidengia šutinėmis, net gyvulius apdengia šutinėmis. Štai kokia atgaila atėjo į miestą. Kažkas neįtikėtino. Sudužo širdis žmonių. Atsivėrė akis. Bet Jonai išeina už miesto, padaręs atlikęs užduotį, galvoja, nu dabar tai ar jie atsivers. Nu, taigi matau, koks baisus gyvenimas. Ar jie gali atsiversti, kai Eurovizijoje išrenka transvestitą? Ar gali tokie žmonės atsiversti? Taigi jiems tie dalykai patinka. Kokie mes teisūs savo akise? Oi, kokie mes geri savo akise? Pats sunkiausias akmuo yra nuo savo teisumo akmuo. Kuris surušiuoja, sudeda žmonės į dėžutės, šitie į amžiną pragarą, o šitie į dangų.
O šitie iš vis kažkokio nesvarumo būsena. Mes nieko negalime sudėti. Mes esame lygiai tokie pat, kaip ir visi kiti žmonės. Tik tiek, kad Dievo malonė, jinai atėjo mūsų gyvenime 90-ais, kažkam 95-ais metais, jie atėjo į mūsų gyvenimą. Anksčiau, kitiem jinai ateina vėliau, jų laiku ateina. Ir Dievui rūpėjo, mes matom, ir pagonis, ir Ninevė, ir tie žmonės laive esanti žmonės. Ir pats Joną. Bet kartais tas užsikietinimas, jis yra toks klaidingas, jis yra toks klaikus, kad reikalingas yra iš tikrųjų procesas, kurio metu akmuo po akmens išritinamas, keltas po kelto išvaloma. Ir kai jau Jonas sėdėjo ir galvojo, dabar tai ateis Dievo rūstybė šitam miestui, nu jau tokių dalykų žemė tikrai nešioti negali, negali. Prasiskir žemė ir visi dings. Staiga mes matom, Dievas parodo, priima šitą atgailą širdies ir parodo fantastinį gailestingumą Ninevės miestui, neprisimindamas jokių jų nuodėmių. Jokių kalčių. Argi atgailaujančio širdies Dievas negali priimti? Ir viešpats toliau yra procese. Reiškia, išėjus jam už miesto, Dievas mėgsta humorą. Atsipalaidavo, atsisėdo, žiūri, kur koks, reiškia, augalas auga. Kad būtų pavėsis, dabar stebės apokalipsę. Kaip kokį apokaliptinį filmą žiūrės. Ir tada Dievas siuntė kirmelę. 7 eilutėje pasakyta 4 skyriuje. Bet Dievas paruošė kirmelę. Kirmelę, kuri pakando augalą ir tas nudžiuvo. Jau atrodo atgailavau, jau čia bus dabar jau palaiminimai turi piltis iš dangaus. Bet staiga džiūna ne Ninevė, o džiūna augalas, kuris metė šešėlį Jonui ant galvos. Ir tada Dievas paruošė pasakytą svilinantį rytų vėją. 8 eilutė. Saulė patekėjo, svilinantis rytų vėjas nuo dykumos neša, smėlį kaitra. Ir saulė spigino Jonos galvą, jis alpo. Ir geidė savo mirties, vėl geidė savo mirties. Tada laive būdamas jis geidė savo mirties. Ir dabar patirdamas svilinimą geidė savo mirties. Konfrontacija. Štai kaip nelengvai šita akmens širdis yra keičiama, išimama ir įdedama kūno širdis, kuri yra jautri Dievui, Dievo keliams, nežinomi yra viešpaties keliai. Jie skiriasi kaip dangus nuo žemės, nuo žmonių kelių, nuo žmonių įsivaizdavimų. Beribis yra Dievo gailestingumo ir kantrumo lobynas. Beribis. Mūsų kantrybė mažytė, mes nieko pakęs negalim. Kartais kūdikio verkimo naktį pakęs negalim. Kiek tėvų mintise pagalvo, kam mums reikėjo šito kūdikio? O jis tėvai panikoj, panikoj. Ir čia matai, kaip vyksta darbas. Pjūvis iš kairės, pjūvis iš dešinės. Ir kažkas išsiritina. Todėl, brangieji, pokalbis toliau, kai vyko su Dievu Jona, sako, Jonai, Jonai, tu piksti dėl to, kad augalas
padžiuvo. O tai, kad aš pasigailėjau daugiau nei augalo, tau gaila šito augalo, o tai, kad aš pasigailėjau žmonių, gyvulių, šito miesto, viskas, kas yra gyva, tau nemotais. Tiesiog situacijos, jos labai gerai atidengia mūsų širdį, kas mes esame audros metu, kas mes esame, kai pakyla sausas vėjas. Štai kaip įdomi, ar ne, kaip ir Izaijo pranašystėje pasakyta, aš vesiu tave ir per ugnį, ir per vandenį. Ir vandenis tavęs nenuskandins, ir ugnis tavęs nesudegins. Viešpats palaiko, bet leidžia sudegti tam, kas yra degu, ir tas, kas turi nuskesti gelmėse, turi nuskesti, kad širdis atsivertų. Todėl, kai siaučia audros mūsų gyvenime, žinokime, kad gailestingas Dievas darbuojasi su mūsų širdimis. Tai, kas netinkama, nukris, išsiridens. Pastaruoju metu aš pati pajutau, kaip iš manęs išridėjo nuo savo teisumo akmuo, kuris greitas buvo nuteisti, nesuprasti žmonės vienoje ar kitoje situacijoje, bet nuteisti pagal save, pagal savo gyvenimą, pagal savo matymą. Nes jis juk tai biblijinis. O ką brolio ir sesers mąstymas, kuris myli Dievą, ne biblinis mąstymas. Tik mano mąstymas gali būti biblinis. Dievas leidžia sausam vėjui pūsti, kad širdis pasikeistų. Todėl neišsigaskime, kai gyvenime siaučia audros. Jis atlieka vidinį giluminį procesą. Niekas negali išoperuoti širdies, kaip tik Dievas. Ir jis tai gali padaryti nestandartinėse, visiškai nereliginėse situacijose, visiškai netikėtų sprendimų mūsų gyvenime. Per kažkokį supurtimą, per kažkokį tai praradimą, po to per susitaikymą, per atitolimą ir vėl sugrįžimą. Pačiu įvairiausiu būdu. Taigi jo keliai nėra žinomi, kaip jis pasiekia širdies. Kūno širdies mūsų gyvenime. Kaip jis tai paverčia? Mes supaprastintai tai dažnai pritaikydavom ir sakydavom, per atsivertimą pasikeičia širdis. Tai tik proceso pradžia, galiu pasakyti. Taip dvasia padvelkia į mus. Bet tai yra viso gyvenimo procesas. Atsinaujinimo procesas. Ir širdies atvėrimo procesas. Kad iš ties galėtume mylėti visą širdimi, visų protų. Galėtume širdimi apglėpti žmonės įvairiose situacijose esančius. Nenuteisti, neapkalbėti, negėdyti, bet užjausti. Užjaust, užtart, melstis ir mylėti ir melstis. O Viešpats atlieka savo darbą, savo dešinę. Pasimelskime.